Vilnius City in the house. Peace. Jau, mano vardas Mindaugas ir aš buvau EZO stažuotėje Švedijoje. Tikrai daug išmokau apie muzikos prodiusavimą, kaip kūriamos žvaigždės, kaip yra dirbama su naujausiais hitais ir kaip veikia... What's the word? Kaip reikia dirbti taškas. EZO stažas apvertė mano gyvenimą aukštyn kojomis. Atvers. Aš buvau atvers. Kompanija buvo tiek sužavėta mano sugebėjimais, kad ir toliau leido dirbti pas juos. Taigi aš pas juos dirbu jau 2 metus. Tikrai buvo puikia vasara.